Na ką, šiek tiek dar, kol labai žiema neįsižemėjo, tai padarysim kelis, supranti, patobulinimus starletui. Bandysim įsirbimą, žodžiu, nu bent jau kažką tai susimatuoti, jau kažką žiūrėjau, kad perdaryt mūsų tą geležinį įsirbimą tokį, kad jisai, nu taip sakant, kad variklis mėgtų labiau aukštas apsukas. Kitas dalykas, tai dar pasiėmėm tą generatorių, kur iš senelio Toyotos Camry'o. Ir žiūrėsim, ar jisai tinka. Jeigu tinka, tai permesim, sukeisim ir galbūt, nu žodžiu, dėl to krovimo problemėlis ten kažką tai paspręst. Dar turim iš tos pačios senelio Toyotos įsirbimo kolektoriaus sklendę droselinę, tai jinai ten tokia, galbūt, jeigu didesnio diametrų paėmimas, tai mes ją galbūt ją ir dėsim. Ir dar manau, kad padarysim poliuretanines pagalvės, už tai, kad, taip sakant, turiu nusipirkęs jau to reikaliuko, tai dabar, žodžiu, kadangi nevažinėsiu vis tiek ir su juo, tai ir tuo labiau, kad per naktį viskas pasidaro, tik tai reiks svarbiausia užmaišyti, supilti ir palikti. Nes dabar jau nuo krovos, ta prasme, jau kai užpučia turbiną, jaučiasi, kad variklis biškį stipriai atsirėmė, nu kažkurio vietoje atsirėmė į kėbulą ir dreba, ta vibracija pereina. Nors ir sakiau dar, kad dėl išmetimo gali būt, kad dėl to, taip sakant, garsų tas rezonansas pereina, bet, nu bet, žodžiu, pagalvės irgi tikrai žinom, kad nėra labai geros ten, tai nepamaišys tikrai man jas padaryti poliuretaninis. Na tai su to generatorium nieko čia neišėjęs, reiks, žodžiu, vežti restauruot. Dėl įsirbimo to kolektoriaus, tai čia, žodžiu, kaip ir sakiau, nu, planuoju šitą vadalį prailginti, čia, žodžiu, gaunasi nupjauti šitus vamzdžius, iki šį čia va kažkur tais, viską čia pašalinti, palikti tik tai šitą dalį čia, kur yra, ir prailginti šitą storą, va, tokį vamzdį įvaryti tūkšt, tada čia uždaryti jį, tokia gaunasi kaip cilindras toksai, va, čia, žodžiu, maždaug tų 2 litrų, ar mažiau biškį negu 2 litrų talpos. Ir tada vamzdžius čia daryti tokius činkšt, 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 činkšt visi, kad eitų, taip sakant, žymiai sutrumpės jie, gausis, taip sakant, pagal tą visą charakteristiką, kur, nu, vidurkį išvesta tokį, kad mėgtų tas aukštas apsukas ir jo, toksai kombu. Kitas dalykas, dar turim tą sklendę, kuri panašu, kad tikrai yra didesnė, nėra tas diametras čia grandioziškai didesnis, bet jisai tikrai didesnis. Tai va, visokių tokių minčių, o dabar ką mes darysim, tai darysim sailėm bliauką, tiksliau sakant, apatinę variklio pagalvę, tai čia va pasiruošęs ir galvoju, kad iškart turbūt reiktų ir visas kitas padaryti. Trim taškais pakabinsim, kad stabiliai, taip sakant, pasikeltų jisai, nu ir laikytųsi, nes vartoli, ne, nu, nenusiverstų, kai pakelsiu, kažkaip nenugrybautų. Ir jo, tada galėsim visas pagalvės išimti, padaryti ir tarkim rytoj, ar nežinau, nu žodžiu, esmė, kad rytoj ir poryt tvarysiu ir sumesim atgal. Su šitu poliuretanu irgi man žiūriu, niekas čia nesiseka. Nu, aš čia dariau keliais sluoksniais, ta prasme, iš pradžių tai bandoma į tokį apačiodžią tik tai pažiūrėti.
Na, ta prasme, labai nedaug padengiau iki čia gal. Nu, žodžiu, viskas atrodė normaliai. Nu, gerai, tada žodžiu, kitą dieną čia atėjau ir pilnai užpildžiau tiesiog ten, bet irgi, nu, ta prasme, užsipildžiau kažkiek, iš naujo užsimiksavau, tada dapildžiau iki pat viršaus, viskas ok. Atėjau, žodžiu, po kokių kelių valandų, tada žiūriu, pabalęs čia tas vidurys, dabar finale žiūriu, kad tas, vat, būtent pabalęs vidurys, tai yra košiai. Kažkokia tai košiai gaunasi. Ir kas čia įvyko, kas čia nepavyko, niekaip nesuprantu. Įsivarėm starletą, biškį apledėjęs jau. Tokie jau tie orai, ką darysi. Bet žodžiu, išėmė dabar buvom tą generatorių, davėm perrinkt. Tai iš esmės nieko blogo taip jau konkrečiai nerado. Šiaip, nu, aišku, čia kaip ir gerai, nu, ta prasme, nieks ten nesidegė, viskas vyjas ten, tas visi inkarai ir taip toliau tvarkoja. Tai kadangi pas mane, nu, taip pašilus gerai, jau tas krovimas sumažėdavo ir galbūt dingdavo, tai toks kaip variantas, tai krovimo rėlė, nu vienu žodžiu pakeitim krovimo rėlę, tai tiksliau pakeitė ir tikėkimės bus gerai. Dar tuo pačiu sakė persižiūrėti, aišku, laidus visus ten. Nu, šiaip taip kaip ir žiūrėjau, viskas buvo gerai, taip tik tai aišku ten nematavau, kiek jie amperažų praleidžia, ten apkrovos kažkokios nebandžiau jam duoti, nes kartais į laidą gali žiūrėti kiek nori, bet tu nematysi, kad jisai, nu, ta prasme, nėra kontakto gero. Tai realiai ką padarysim, tai duosim masę normalią kažkokią, tai nu, paėmė čia iš mūsų laidų kolekcijos. Tiesiog duosim nuo variklio į kėbulą masę kokią nors rimtą. Arba į klemą gal, nu, žodžiu, nes nuo tos klemos irgi tie laidai ne stebuklas tokį storio. Aišku, tokiai mašinai nereikia čia kažkokių labai storų laidų. Taip pat tam pliusą pasižiūrėsim irgi, kaip ten jisai keliauja. Ir jo, dėsim žodžiu generatorių atgal. Ir žiūrėsim, kaip jis čia krauna. Aišku, reikia gerai užšildyti tą variklį, tik tada tik tai pasimatys, ar čia gerai ar ne, ir toliau paskui bandyti jau aukštas apsukas užkelti, pažiūrėti kaip ten. Bet žodžiu, bent jau dabar šitą dalyką atmesim, surinksim viską ir žodžiu, turi būti, jau čia tikrai bus gerai. Na gerai, čia tie laidai prie klemos, tai tikrai ne stebuklai. Nu, aš čia dabar emelvau, biškį užvirkščiau, kad ta prasme tiesiog ta korozija neplistų, nes, taip sakant, apgurgėja čia. Ir iš tikrųjų tai jau matom čia tų vijų nemažai nulūžę, tuo labiau tos, kurios nenulūžę, neaišku irgi kokio kontakto ten gyvumo yra. Tai iš esmės žodžiu taip, čia yra masė, tai viena masė, nu, čia skaitus į kėbulą, čia kurią dar ne taip jau baisiai senai patvarkiau, nes irgi buvo šai ten kažkoks, dabar nu, čia bent jau normaliau. Ir kitas laidas, tas eina į variklį, tai taip sakant, čia va, yra visa masė, tai ši čia pagrindinė kėbulo masė, o ten pagrindinė variklio masė. Nu, va, dar įdėjom generatorių, viskas vietoje. Čia tas įtrūkimas, tai žodžiu, nežinau, ar sakiau ar ne, tai ten iš esmės nieko blogo nėra. Nu, ta prasme, tiesiog korpusas įtrūkęs, bet ten tų vijų niekur nesustumdė, viskas tvarko, nieks neužspausta. Tai žodžiu, ir gerai. O dabar ten tiesiog pirstelėjom biškį jamelo, kad, nu, taip sakant, kadangi ten korozija vyko ir, taip sakant, išplėtė ir trūko, tai tiesiog jamelas biškį pristabdys tą reikalą. Bet aišku, čia kai žiemų nelabai turbūt jau matys mūsų starletas, tai šitas mums nelabai ir galioja reikalas, visas probleminas. Žodžiu, turėtų būti viskas ok. Tai va, mūsų tas senas pliusas, šiaip tikrai labai plonas laidukas. Suradom čia žodžiu kitą, tai čia bus tas išsišakojimas, o šitas čia bus biškį ilgesnis, bet nesvarbu, kur gal vis kitur galim prisukti, realiai nesvarbu, svarbu prie variklio. Tai vat kaip įteisim tą laidą, čia viskas tiesiog stebuklingai gerai gavosi. Na čia minusas suprantys ir jie čia, ši čia vienas kontaktas į kėbulą ir kitas galas eina į variklį. Gavom siuntinuką nuo žiūrovo, čia būtent starletui. Žiauriai esu dėkingas jam, nes čia yra belekai geras dalykas, ta prasme, interkuleris. Ir jisai yra naujas, kas svarbiausia, aš iš pradžių gavau, kad jisai tiesiog nusimetęs kažkur, tai ten neturiu kur panaudot, koks jisai ten ar panaudotas ten. O pasirodo, kad naujas, tai vienu žodžiu, kosmosas.
Žiauriai dėkingas. Tai va, dėsim į starlį tą rimtą interkulerį. Nu, čia, ta prasme, jisai šiaip skaitosi jis mažas, bet palyginus su tuo, kur dabar yra, tai jisai žymiai didesnis. Čia Biltema firmos yra. Šiaip turiu komplektėlį tokį mažą tekšlytės ten, žodžiu, galvutės visokos. Tai labai geras komplektėlis įrankių, tai nežinau, gal ir interkuleris bus labai geras. Aš realiai savo nelabai būčiau turbūt leidęs nupirkti naują interkulerį, nes nu, tiek jie kainuoja. Nėra ten gal toks jau baisus kosmosas, bet žodžiu. Tai ką dabar toks dėl įdomumo, dabar palyginimas, pamatuosim tūrį šito interkulerio ir ano interkulerio. Nu, tiksliau, ne tūrį, tūrio aš nelabai čia pamatuosiu, čia visimas tūrį būtų pamatuoti. Bet tą būtent plotą. Taigi brandolys yra šito dvigubai didesnis negu ano. Dabar pabandykim dar, gal man pavyks tūrį užmatuoti. Sakant, brandolio tūris, nu tiksliau bent jau šitų angų, ta prasme, kur eina, nežinau kaip čia vadinasi jos. Vieną apskaičiuosim šitą juostą, koks jos tūris ir toliau padauginsim iš tiek, kiek jų yra. Tas pats yra ant seno. Na ir padarėm apskaičiavimą, taigi šitos yra brandolio tūris. Jame, ta prasme, telpa 1,5 litro, o senam telpa 1 litras. Nu, tai ne dvigubai didesnis, bet už tai, bet, nu, vis tiek žymiai didesnis tūris. Ir plus čia yra šitas, kadangi didesnis, tai yra šitie tarpai didesni ir oras pats, nu, irgi labiau efektyviau aušina. Tai ne tik, kad jo tūris didesnis, bet jisai ir aušinasi geriau negu anas, nu, ta prasme, proporcingai žiūrint. Tik tai čia yra vienas dar toks niuansas, kur, nu, suprasme, čia nieko nereiškia greičiausiai šiuo atveju, bet šitas interkuleris praleidžia visą orą per šitos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 takus, kurie yra, nu, čia, žodžiu, tam tikro dydžio, o anas per 31 taką, žodžiu, tai, o tie takai yra nekažika mažesni, tai taip sakant, jo pralaidumas gali būt, kad yra didesnis negu šito. Tai taip sakant, čia gali didesnis slėgio nuosmukis būt, bet čia irgi, ta prasme, greičiausiai nėra čia jokios ribos. Ir to labiau, kad čia yra įėjimo kanalai žymiai, ta prasme, geriau padaryti, nes ten taip eina iš šitaip, ten raitosi, žodžiu, čia tiesiai. Ir šiaip šitai, man atrodo, didesnio diametro. Na ir, žodžiu, lieka tik tai įmontuot. Čia, aišku, tą mano įmantrų vamzdį reiks perdaryti. Biški ten, biški čia irgi reiks perdaryti, čia kažkur jau taip gausis, reik kažkokį tai padaryti išraitytą raitelyną, ten kilpą, nežinau, kažkaip tai žiūrėsim. Ir tikiuosi, pavyks man jį padaryti žemiau, nes čia dabar, va, pavyzdžiui, šito ties čia gaunasi, kad pučia vėjas į plasmasę, nu, ta prasme, geriausia būtų, kad jisai, tas interkuleris grinai į jį pūstų. Na, o čia, žodžiu, nusėmėm tą šaltos dalies kreuklę, nes reik perdaryti čia, gaunas tas grinai interkulerį, atsirėmęs bus ne tas vamzdis, kur kaip buvau padaręs, tai nupjoviau. Darysim dabar tiesiog čia žarną, jis ši čia kažkaip čia išvinguriuoti, reiks tokį posūkį, nelabai fainį, bet nieko tokio. Čia irgi, aišku, reiks perdaryti, bet šiaip interkuleris viskas prisitvirtins ten, jau sugalvojau paprastai, pusiau padariau tos kronšteinus. Tik tai, kad reikia nusipirkti graštų, nes, žodžiu, kosmosas kažkoks tai neina pragrėžti. Nu, aišku, graštai ir tie lievi jau ten. Bet jo, reiks nusipirkti. Ir rytoj pratęs tvirtinimo darbus to interkulerio, pilnai pritvirtinsim čia, žodžiu, viskas easy. Su ta kreuklė, tai reiks dar privirinti tą galiuką čia aliuminio, kaip atrodžiau, kad turėtumėm kaip užmauti normaliai tą filtrą.
Ir toliau liks suvedžiuot šlangyną, tai interkulerio čia tas paėmimas yra 55, o čia yra 50, nu tiksliau šičia. Tai reikės perėjimo kažkokio vietoje kažkokio tais, tai žiūrėsim. Apsišopinom truputį reikaliukų starletui, įsirbimo kolektorių čia modas, žodžiu, bandysim kurt, ten įsirbimo nu, iš interkulerio alkūnių dar kelias reiks, ten tą vamzdį perdaryt biškį ir poliuretano strypas, 75 skersmens, yra jų visokių skersmenų, ta prasme, čia plastenoj pirkom, 30 eurų kainavo pusę metro tas strypas, šito būtent diametro, ten aišku, nu, mažesnio pigiau. Na, o dabar bandysim iš šito strypo pasidaryti salimblioką tą pagalvę, taip sakant. Tai žodžiu, manau, kad išpjausim šitą likusį seną pagalvės ten tą dalį, žodžiu. Kad padidėtų biškį diametras, kadangi čia yra 75, o čia yra apie 60, jei neklystu. Vien žodžiu, šitas didesnis ne šiaip savo, už tai, kad galėtum jiems palikti sienelę, kad būtų išlindus čia, taip sakant, kad kai taip juda, kad neišsprūstų, žodžiu, ir galėtumėm šiaip palikti dar ten pastorinimus daugiau. Nu, žodžiu, jo, kad jisai nevaikščiotų, reiks padaryti lūpas, taip sakant, čia iškilt labiau, kad to čia paskui, nu, žodžiu, kai padarysim, tai bus aiškiau biškį. Iš tikrųjų, gal galvoju, reiktų iš dviejų dalių daryti, kad iš abiejų pusių išeitų aukštesnės lūpas palikti. Išpresavom tą likusį abojimą, žodžiu, ir dabar čia pasimatavom, kad čia yra 59, tai reikia man mums šiek tiek padaryti šitą diametrą salem bloko didesnį, už tai, kad jisai standžiai įsipresuotų, taip galima sakyti, ir, nu, žodžiu, jo. Tai reiškia, kad darysim maždaug 61. Toliau dabar jo plotis, tai realiai mes orientuojamės į šitą pirštuką, koks šitas pirštukas toks ir bus salem blokas pločio. Nes čia jisai yra, ta prasme, platesnis ir, nu, kad nevaikščiotų šitaip, tai padarysim tokio pločio ir salim bloką. Tai reiškia po 30 mm dvi dalys. Gerokai pasilinksminę su šito pjūkliuku metalu, tai vat ir atsipjovo vieną gabalą, reikia dabar antrų dar tokio pačio. Pasilinksminsim, bet, nu, manau, pirmiau gal šitą pritaikysim, kad čia tiktų ir tada antrą darysim. Nes biškį ranką paskaudojau nuo šito reikalo. Šiaip bandžiau su bulgarkė, bet ta prasme jisai kaip pradedi pjauti, pradeda spjaudytis kaip plasmasėje. O su pjūkleliu lietai, kad ta prasme neįkaistų, tai vat, jo. Na, aišku, yra kitų įrankių, kur puikiausiai gali atlikti tokį darbą, bet neturiu aš, žodžiu, nieko tokio. Tai bandykim dabar šitą čia prišlifuoti iki tokio diametro, kiek sakiau, ten 61. Ir reiks dar čia pasimatuoti, kiek čia palikt nešlifavus dar kokį gabalą. Ir štai pirmą jį atrodo, kad sėkmingai padarėm. Čia testiškai taip įbrukau jį, bet man atrodo, kad jo ir nelupsiu iš čia aš. Nes, žodžiu, viskas ko puikiausiai čia. Aišku, čia reiks biškį apipjausti, tiksliau reikėjo. Nu, gerai, išpresuosim mes jį dar čia, nuimsim tą kampuką, kad čia nebūtų taip. Bet jo, viskas ko puikiausiai, man labai patinka. Turime abi dalis gatavas, reiks dabar supresuoti ir tada darysim čia skylę, aišku, pirštui. Pirštą įpresuosim ir tada dar turbūt šone padarysim kokias 3 ar 4 skylutės aplinkui, kad nai šiek tiek minkštesniai būtų. Įpresavom, padarėm skylutę čia dar mažą keurai, dabar tiesiog reikia didinti, vis didesnį grąžtą.
Ir viskas čia žodžiu. Šiaip didinasi labai lengvai grečiasi, palyginus, nu kaip guma, ta prasme, su guma tai užsiknis kartais gali, bet čia tai, taip sakant, pirmą kartą taip sunkokai ištraukė, antrą kartą kokius 5 kartus taip praleki ir viskas įsigrėžia praktiškai tokia pati skylė gaunasi kaip ir nu, grąžtas diametru. Padarysim čia tight fitą, reikia pasimatuoti irgi kokio čia grąžto reikia. Ir jo, įpresuosim bus. Sio. Vat ir viskas. Baigtas paradoktas. Čia tų skylių prigrėžiau jau kelias, tai bet, žodžiu, bet kokiu atveju vis tiek čia jinai bus kieta ta pagalvė. Ir, nu, taip sakant, kietesnė negu čia reikia.